Henri, visų pirma, jūsų komentaras trumpas apie rungtynes. Blogai, kad pralaimėjom, blogai, kad nevertinam važovų iš pat pradžių. Gerai, kad nenuleidom rankų ir kovėmės. Greit leidot varžovams susikrauti dviženklių pranašumą pirmam kelinį. Ko pritrūko pirmoje rungtynių pusėje? Mums pritrūksta proto ir ramybės. Mes nesistengiam įvertinti, kokia yra situacija, kas turi pranašumą, per kurį žaidėją daugiau reikėtų žaisti. Mes tiesiog elementariuose situacijose vos nereikia pasakyti, kad žiūrėk, čia laisvas, čia mažesnis žmogus. Tai man labai nepatinka, kad taip yra. Ženkliai pralaimėta kova dėl atšokusių kamuolių, kiek pritrūko tos koncentracijos šį vakarą? Tai čia pats svarbiausias dalykas, koncentracija. Čia mes to ūgio turim. Ūgio turim, tiesiog prieš entuziazmą reikėjo pastatyti galvą, protą, kūną savo statyti, o ne kažkur darytis aplinkui, kur įsibėgėjęs vaikis paskui ima kamuolį. Ar tu nusimtų kamuolių po savo krepšių labiausiai ir pritrūko, kad sėkmingai uždaryt rungtynes? Tai čia buvo likę trys taškai, tai skaitau vienas metimas ten. Tai jau nežiūriu į klaidas, reikėjo nusimti dviem kamuoliais daugiau ir turi persvarą tris taškus. Ką čia ir kalbėti? Kiek buvot pasiruošę šį vakar tokiai aktyviai varžovų gynybai prieš Andy Van Lytą? Mes turim ne tik Andy Van Lytą, ir gali sužaisti ir Arminas, ir Kasparas gali sužaisti. Ir reikėjo tik, tai sakiau, geriau dalintis kamuoliu. Dabar kalbėjau Rubinį ir pasakiau, priekaištų ir žaidėjai mūsų, kad mes nesidalėjom. Sulaikom kamuolį, žinom, kad ateis jie dvejinti, jeigu paduosim ten laupostę jau prieš mažesnį žmogų. Kam ten bekišti, jeigu neturim persvaros, tai neturim, tai siūskim kamuolį kitą pusę. Nežinau, kodėl reikia tai paaiškinti, aš nežinau. Mes tą darėm, bet kažkokios yra matyti fazės, kur užsimiršta pas jos galvose ar dar kažką. Kiek ruoždamės rungtynėm akcentavot Igną Sargiūną, kiek nustebino jis šį vakarą jūs? Neakcentavau nieko, jeigu atvirai pasakyti. Nes mažai jis ir žaidė, ką akcentavau, tai tas ir primetė ten. Domarkas, Sušinskas, dėmesio centre buvo, Uraitas. Šito žmonės akcentavom, kad reikia dengtis. Nežinau, kodėl taip nesigavo. Geriausias Varno sezono rungtynės. Kiek esat patenkintas jo žaidimu? Būčiau patenkintas, kai jis būtų visą sezoną taip žaistų. Bet aišku, džiaugiuosi kažkiek, kad yra tas progresas čia jau. Kelias rungtynės jis džiugina, vat, būtent kur laimėjom dabar va šitą mėnesį žaisdami, tai jo indėlis vis didėjo, tai labai džiaugiausi, tik tai, kad nėra to tokio pastovumo. Treneri, visų pirma, sveikinimai su pergale, pirmos mintis apie rungtynės. Džiaugiuosi, kad laimėjom praktiškai tiesioginiai mūsų varžovai ir lenteliai, ir šiaip visą laik vyksta su Šiauliais paskutiniai tokios maršai geriai, tai džiaugiuosi, aišku, už tris kelinius ir už ketvirtą esu labai nusivylęs. Ir turbūt, kas žiūrėjo rungtynės, puikiai supranta, kodėl. Todėl, kad darėm viską, kad pralaimėtume šiandien rungtynės. Tiesiog pametėm galvas, o taip pametėm galvas, kaip aš dar praktiškai mažai esu matęs, kad mano komanda pamestų galvą. Tai dėl to toks ir rezultatas. Gerai pradėjo rungtynės susikruot greitai dviženklį pranašumą, kas tai leido padaryti? Aš manau, kad didelė motyvacija buvo paskutinės mūsų rungtynės su Šiauliais čia, kad galėjom jas ir pasimti irgi taip pralašinėdami, bet manau, kad žaidėjai įsiklausė tai, ko mes ruošėmės, kad planas veikė. Eliminavom varžovų pagrindinius žaidėjus, bent jau trim keliniam. Ir aišku, aš nepasakysiu, kad blogai metėm šiandien tikrai. Manau, kad pataikėm tritaškius ir mums taip leido lengviau jaustis polime. Po praėjusių rungtynių su Neptūnu sakėt, kad nebūt patenkintas nusiteikimu savo auklėtiniu. Kiek šį vakarą būt patenkintas tą koncentraciją? Pirmi trys keliniai taip, kaip turim žaisti mes šį sezoną. Tai šitoj vietoj neturiu jokių priekaištų, bet kad žmonės, kurie aikšteliai turi kontroliuoti rungtynės ir taip, kaip mes puolam, taip, kaip mes ginamės, šiandien ketvirtą kelinį sužaidė taip, kaip neturėtų. Tai čia didžiausias nusivylimas šiandienos. Ignas Sargiūnas, 17 taškų šį vakarą, kiek nustebino toks jo pasirodymas? Ignas, manau, kad jam
ilgai nežaidęs krepšinį, nu, ritme tokiam varžybiniam, tai jisai turi ateiti į savo ritmą, turi perprasti, ką mes norim daryti gynybai, ką mes norim daryti puolime. Manau, kad dar užtruks laiko ir tai yra natūralu, bet tas vaikis yra teisingas, jisai visas krepšinėje ir manau, kad nebus sunku. Kaip pavyko šį vakarą išjungti žaidimo Andy Van Vlytą? Manau, kaip yra vienas treneris, sakęs, iš visų jėgų. Bet aišku, yra, žinom, kad žaidėjas negali mesti taškų, jeigu jis neturi kamuolio. Tai šiandien buvo užduotis pati didžiausia neduoti jam priimt kamuolį. Pabaigai girdėjau, Treadwellas atvyks jau kitą savaitę, kiek jis įneš naujų vėjų galbūt jūsų žaidimą? Vėl, mes šitoj vietoj daug rizikuojam, jisai ir metus laiko taip pat nežaidęs ir kartu po traumos, tai vis tiek ta pati pradžia, manau, tas pirmas mėnuo bus nelengvas, bet žinom, kad žaidęs aukštesniam lygiai, atvažiuoja, kaip pats sakė, labai pasilgęs krepšinio, tai pradėsim nuo to, kad jis turi įeiti į savo geriausią fizinę būseną.